Paulių Širvį pirmų kartų sustikau 1945 metais. Man tada buvo tik 17. Buvo obelis rūžavos, rūžavos, raudo žemė gaisais vakariniais. Ir pavasaris užavo, užavo, upeliukščiais visais sidabriniais. Bet kai po daugelio metų grįžau į gyvenimą, labai nusivyliau. Jo pačią pirmąją dieną, kada sutikau pirmąjį gimtojo kaimo žmogų, nelaimingą motiną, kurios sūnus buvo žuvęs fronte, pasijutau, kad aš jai nelaukiamas ir nereikalingas. Pažinus mane, jį labai nustebusi sušuko: vaikeli, tai tu, o Dieve, tas, kurio niekas nelaukė, niekas neapverkė, štai žiūrėk, grįžta gyvas ir sveikas, o mūsų Antanėlis jį nebaigė ir apsipylė ašaromis. Aš prieš stovėjau tarytum kaltininkas ir negalėjau ištarti nei žodžio. Tik tai vienas žilas senukas mane suramino pasakydamas: tu, vaikė, gal ir pekloj nepražūsi ir šokinės iš vienos malos katilo į kitą. Kartais pagalvodau, kad karas iš manęs įsirbė visą širdies ugnį ir kad aš nebeistengsiu įsimylėti. Laukiau meilės, bet ji vis netėjo. Kaip saulės aš ilgėjaus jos rankų šilumos, be jos man šalta vėjos, be jos nėra dainos. Gal ją buvau sutikęs, atspėti negaliu, o gal nuėjo tykiai kažkur kitų kelių. Kaip saulės jos ilgėjaus, kaip žvaigždė ją rinkaus, ir jį man suspindėjo, nukrito jį iš dangaus. Tarp obelų putotų liepsnojo kaspinai, sumaišė mano protą visus kelius linai. Aš ją glaudžiau kaip savą, taip laukiama seniai, bet lūpos tos melavo, melavo bučiniai, ir buvo rankos šaltos, bet aš nuo jų degiau, ir jau sugeltas, sušalęs dar daugiau, tai netikros monetos apgavo blizgesys. Tegu jinai ir mėtos, negrauš jos ilgesys. Ir vėl man šalta vėjos gyvenimo kely, o ta, kurios ilgėjos, kažkur toli, toli. Ir jei gal šalta vėjos be mylimo dainos, galbūt aš jos ilgėjaus nežinomos vienos. Ir jei gal šalta vėjos be mylimo dainos, galbūt aš jos ilgėjaus nežinomos vienos. O kaip aš nudžiugau, kai vieną sykį pajutau, kad mane užlieja deginanti meilės šiluma. Ir širdis plaka taip, kaip niekad nebuvo plakusi. O atsitiko tai dėl to, kad aš nelauktai pamačiau mergaitę. Gražiausia iš visų. Nieko apie ją nežinojau, ji galėjo būti ir šiokia ir tokia, bet man buvo jau vis vien, nes aš ją iš pirmo žvilgsnio pamilau. Ir šiandien, kas tik nori galint jos ir kalnus versti, bet aš nepatikėsiu. Pagaliau ji gal turi ir mylimąjį, ir mano nebus niekada, bet nuo mano meilės ji nepabėgs, nes aš ją mylėsiu iš tolų. Nežinau, kiek ilgai tokia mano meilė užsitęs, bet aš esu patenkintas ir dėkingas jai, kad ji uždegė manyje tą ugnį. Pas savaitės gavau laiškų nuo Pauliaus. Aš jam parašiau trumpų atsakymų ir prasidėjo mūsų susirašinėjimas. Tave visą pro lūpas išvokčiau, žvilgsime nuo tik lango kampais. Ir klevai liepsna bokščiai, skamba rudenio vario varpais. Palei langą atžvanga nužvanga, o tu žiūri, kaip žiūri linai. Ten matau aš nuskendusi dangų ir save nuskandinta tenai.
Aš matau ir neištariu žodžio, o parodyti širdies negaliu. Ką mačiau, ką jaučiau, tau parodžiau, vieną todusiu savo giliu. Ką mačiau, ką jaučiau, tau parodžiau, vieną todusiu savo giliu. Vienu gražų birželio sekmadienio rytu su geriausiu draugi išėjom Kermošin su Vainiškin. Buvau apsvilkus per kelią suknelį ir apsiavus sportbačiais išbalintais dantų milteliais. Takie sportbačiai ir baltas trumpas kojinės buvo tadu puošmena. Prie pačylą nelauktai sutikam Paulių bevažiuojant dviračiu nuo Suvainiškė. Netikėtai sutiktas Anas visadu būdavo lyg nusgundys. Ir tokiu momentu nedaug kūtė galėdavo ir pasakyti. Truputį pašnekėjam, prašėm pavežėti, Anas žinoma atsisakinėja. Pajokavį išsiskyrėm savais keliais. Pa šitą netikėtą susitikimą Paulius ir parašė, kai vėliau paaiškėja man skirtų eilėraštį Nelaimiai ar laimiai tave pažinau. Nelaimiai ar laimiai tave pažinau, mergaitė iš tolimo sodžiaus, kas skiria likimas tikrai nežinau, ką paslėpiai tu savo žodžios. Norėjau atspėti slapčiausias mintis, laimingas su tavim pabūti, keliauti drauge per audringas naktis, vis vien man gyventi ar žūti. Pa kurią laiką Paulius vėl atvažiavo. Buvo pavasaris, gražus sekmadienio vakaras. Paulius atriedėjo dviračiu, a man reikėjo sekmadienio rytą vykti Rokiškin. Paulius iškart pasiūlė nuvežti, bet man darės neramu, kad tėveliai gali tokiai mūsų kelioniai paspriešinti. Tu naktį pralaidėm kartu, dalyjamės įspūdžiais. Unksti rytą gavau mama sutikimų važiuoti kartu su Paulium Rokiškin. Važiavam greit, nes iš kaimą vieškelis ėjo pakalnan ir norėjęs greičiau pasprukt, kad piktakis nepamatytų. Nuvažiavus gabalų kelią, pamačiau, kad Paulius truputį privarga, nors aš ragis ir nebuvau sunki. Ažučiobiškė prie Baltušių kaimą, kur auga daug topalių, Paulius pasiūlė pasilsėti. Susėdam ant kelmelę ir gražėjomės nuostabi pavasario rytų. Oras buvo gražus, visas miškelis skundėjo nuo paukščių giesmių. Akų tik prasisklaidė topaliai, nes vietiškai kvepėja. O topoliai, žalieji topoliai, prie vieškelio, prie kelio, va jūs liūdnai neoškit sopulių. Praeis, praeis kelių mergelė, gal jį praeis po metų daugelio, sunku bus atpažinti, bet jis sustos ir atsidus giliau, įspės, įspės gal mano mintį. Jūs už mane, jei nusilenkite, o topoliai žalieji, ir oškit taip, kad nesupraskite, kaip aš mylėjau. O topoliai, žalieji topoliai, praeis kelių mergelė, atmins gal jį ir mano sopulį, atmins, atmins jaunystę žalę. Nutils daina kažkur lapeliuose, ar lūšite per pusę, bet man negrįžt, negrįžt ant kelio to, daugiau, daugiau tenai nebūsiu. Bet man negrįžt, negrįžt ant kelio to, daugiau, daugiau tenai nebūsiu. Tokia mūsų draugystė truko apie trejus metus. Nors Paulius prašė, kad draugautumėm amžinai, bet man buvo neramu.
Aš žinojau, kad Paulius dirbdamas Rokiškio rajoną laikraščio korespondentu nenorės gyventi kaime ir dirbti kolūkį. Gal būtų sutikis tai padaryti dėl manį, ale tą metą kaimo gyvenimas buvo rūstus. Išeiti iš namų ir palikti vienus tėvus taip pat nelaidė sąžinę. Ir da viena mintis man lysdavo galvon. Gražiai žodžiais ne visadu galima pasitikėti. Paulius apie meilį nekalbėdavo, kai mes sustikdavom. A laiškuos rašė labai daug ir tvirtai. Anas sakydavo, su tavim eič ir pragaran, kad tik tai tu tą norėtum. Bet aš tai norėjau daug mažiau. Man atrodė, kad Anas laiškus rašo ne man vienai. Vienu kart rašydama jam laiškų ir parašiau savo abejonės. Sakau, gal tai miesti turi gražesnį ir turtingesnį merginų, pasisakyk man. Pa šitą laišką Paulius atrašė, kad tikrai turiu panų ir dar takių fainų, kad kol aplink apieinu, tai baronkų suvalgau. A mūsų meilai tegul velniai trunka. Nebuvau per daug išgūzdinta tokią laišką, ale vis tiek jaučiaus nemaloniai. Jaučiau lik pasityčiajimų iš manį. Pergyvenu. Kartais slaptų ir ašarą nurėdėdavo. Užtat, kad daug gražių prisiminimų buvo praeity. Kurį laikų tylėjam ir susirašinėjimas nutrūka. Ale pa kiek laiką Paulius vėl parašė. Anas atsiprašinėja, kad padarys didelį klaidų, kad rašys liktai juokais. Vėliau kitam laiškį Anas man priminė. Niekadu tau nesu sumelavis, tik tu vienintelį kartų, kai rašiau, kad turiu panų. Ir vėl prašė būti kartu visų gyvenimų. A jeigu ne, gražink laiškus ir visą baigtą. Nors ir labai man buvo sunku, ale vis dėlto prisiverčiau šitų padaryti. Sudėjau vakan visus trejų metų laiškus ir gražinau Pauliui. Kai vakare padavė man storą geltoną voką, viską be žodžių supratau, suvirpėjau visų kūnų, žodžių ištart negalėjau. Ko taip išbalai, paklausė šeimininkai, o aš bijodamas, kad nepravirkčiau, netaręs nei žodžio, išbėgau į juodą naktį. Aš nieko neprisimenu, tik rytojaus dieną draugai pasakojo, kad radė mane girtą ir verkiantį. Vokas tebebuvo net plėštas. Ir kam jį dabar plėšti, galvoju, uždegsiu ir tegul sudega mano gražioji praeitis ir tie mano žodžiai širdies krauju rašyti. Bet pradėjau deginti po vieną. Ugnis susliepsnojo ir matau liepsnuose tavo veidą, tokį linksmą, skaistų, kaip tą naktį, kai išbūrėjai mano mylimosios vardą. Laiškai dega ir aš visas degu, bet kadangi tai paskutinis tavo laiškas, neiškenčiau ir perskaičiau. Dar niekados man taip liūdna nebuvo, nors visko mačiau, visko pergyvenau, tarytum sapne skaitau tavo žodžius. Mūsų draugystė te lieka amžinam prisiminimui. Šitie žodžiai man amžinas mirties sprendimas. Tai dabar supratau, kad jau nebetekau tavęs, netekau visko. Niekados negalvojau, kad taip sunku bus su tavimi skirtis. O kad skirtis reikės šitą, aš seniai žinojau, nes tu visą laiką atsisakinėjai, o dabar sakei paskutinį kartą gražindama mano laiškus. Tu sakai, kad paukoji ketverius pačius gražiausius savo jaunystės metus. O aš ar nepaukojau? Būčiau ir visą gyvenimą paukojęs, jeigu tu būtum sutikusi. Juk aš atsidaviau tau, sakiau, einam, nors ir šią valandą, kaip stovi, ir tu būsi amžinai mano. Per tuos ketverius metus nemylėjau ir neieškojau kitos, vis laukiau tavo žodžio. Ir jeigu tu mane mylėjai, kodėl tu neištarei, kodėl? Viskas būtų buvę kitaip. O dabar mano gyvenimas sudaužytas, aš tuščias kaip dykuma. Nors šį įsiskirimo skausmą ir iškentėsiu, nieko daugiau neįstengsiu mylėti taip, kaip tave mylėjau. Ir kam aš savo skausmą papasakosiu, kam pasiskūsiu, kad man širdį skauda? Niekam, tik savo svajonėms ir mano dainoms. Šlama mirusio rūdienio lapais, skudurėliai
saulei laiškų padėtų. Ir lyg šaukia kažkas iš anapus nubolavusių dievom naktų. Gal iš viso nebuvo gyventa, gal tik sapna akių mėlynų. Mėnesienų sidabro prisemta, meilę saugantį langą menų. Ir visur aš matau šitą langą, užsimerkiu sužiūro jinai. Ten matau aš nuskendusi dangų ir save nuskandinta tenai. Ten matau aš nuskendusi dangų ir save nuskandinta tenai. Gesta baltos liepsnelių lelijos, laiškose gesta meilė mana, o širdy pasilieka žarijos ir kažkur pasismaugia daina. Bet ne kartą sudaužė man viltį, gal ne kartą dar širdį apvoks. Pripratau aš suklūpti ir kilti, ir gyvenimas mielas man toks. Gervės grįžų loratuos vėl grįžta, vėl žiedai sieguliai skraidys. Tegul verkia į sielvarto plyšta, tam ir duota dainori širdis. Tegul verkia į sielvarto plyšta, tam ir duota dainoriui širdis. Išsiskyrėm be pykčia ir priekaištų, su gerais linkėjimais vienas kitam. Nu, gal ir gerai, kad tai padarėm, nes jeigu gyvinti būtų tekę kartu, gal būtum lygi priešais, a dabar lygam draugai ir jauni visam laikui, ir prisimenam tik jaunystį. Vėj žvaigždė užpūs, sodų žiedą nuplėš, užsvaigždė žvaigždė ir armonika griež. Tu sėdėsi žvaliai prie jaunikio šalies, užmirštos nuo šaliai, nieks taurės nepalies. Ir taip nieks nenutuoks, kas ten rymo tylus ir nematomas toks. Nebylus, nebylus, o jis viską matys, tavo juoką girdės, pažiūrės į akis, palinkės nuo širdies. O jis viską matys, tavo juoką girdės, pažiūrės į akis, palinkės nuo širdies. Tenka skirtis jau mums, iš giliai atsidus, kažkas girtas pastums, ir taurelė suduš. Ir tarp vyšnių baltų praeitis prasiskleis, ir atspėsi gal tu, kas sudužo stiklais. Vėj žvaigždė užpūs, žiburėlis užges, pasiimkim tarpus mūsų meilė šukės. Lyg tau šukės kurdi, o man laikas eiklus, krau širdį širdį sudaužytus stiklus. 1952 metais vėl gavau laiškų nuo Pauliaus, jau gyvenančią Vilniui. Nustepsi mano mergaitė, gavusi šį laišką. Daug laiko praėjo, laiko dulkėmis užnešta praeitis, ji palaidota, galbūt geriau jos ir nebūdinti.
Ne, nebūdinsiu aš jos, ji man per daug skaudi. Dabar tik prisiminimai liko, tolimyje kaip gražus ir kartu labai baisus sapnas. Šiąnakt netyčia varčiau senas apdulkėsias knygas ir radau senus laiškus ir eilėraščius, kuriuos kadaise rašiau tai tolimai draugiai nelaimiai mano. Skaitau ir akise sustoja, tarsi iš kapų pakyla vaiduokliai seni vaizdai. Primerkiu akis ir matau. Mažytis kambarėlis, blausus toks liūdnas žiburėlis ir nuostabili pasaka mergaitė. O aš toks bailus, toks nedrasus, bijau net prisiliest arčiau, kad savo grubiomis rankomis nesudrumščiau laimės, kad iš akių nedingtų gražioji pasaka. Mes draugavome ilgai, meilė liejos eilėm, o siūbavo beržai, pakelėm, o siūbavo beržai, pakelėm. Tris kart lapai beržų, krito auksų varių, o laiškų nuo tavęs neturiu. O laiškų nuo tavęs neturiu. Bėga dienos laukais ir nužydi gėlėm, nubanguoja rugiais, pakelėm, nubanguoja rugiais, pakelėm. Tau parimus lange, oi kodėl negaliu pastovėti ir pavošt, berželiu, pastovėti ir pavošt, berželiu. Pauliaus 50-mečio minėjimu transliavo televizija. Nusiunčiau sveikinimus. Rašiau, kad balsas tas pats, a veidas nebe tas. Iranas man tuoj atsiuntė atsakymų, laiškelį, kartu su knygute ilgesys ta giesmė. Ir nuotraukų jaunystės prisiminimui. Mano tolimai žvaigždėj, žalių girių mergaitėj. Jeigu tu žinotum, kiek aš pergyvenau, ir niekas to nežino, viskas paslėpta giliai širdyje, gal tik tu kažkur mano eilėse save atpažinsi. O aš klausi, nerami dūšia, geriu, rašau, visur trankausi, net po tolimiausias jūras, dirbu matrusu, paskui laivo vairininku, dabar vėl galvoju išplaukti. Jūra kaip moteris traukia, kas ten pabuvo daugiau nenurims. Noriu pats nuo savęs kur pabėgti, bet niekas neišeina. Ir vėl sapnuoju tave tokią mielą, net niekarto nepabučiuotą, žalių girių mergaitę, kokią pirmą kartą sutikau. O kaip norėčiau ilgiau tame sapne pabūti. Kartais noriu pamatyti tave iš arti, kaip tu dabar atrodai, bet ne, tu pabūk dar sapne tokia, kokia buvo man kadaise, kai aš iš proto krausčiausi. Jau taip mums likimo lemta, daugiau nebesusitikti, tik ne tu, o kita tavo rankomis glaus, ir liūdna valanda iškeliaus ir negrįš, kaip ir aš, kaip ir tu, niekada. Bet aš laimingas, kad tave pažinau, gal per tave ir poetu tapau. Girdėjau tavo adusi, kaip daina iš toli, daireis kažką praradusi, baltam dienų keli, š
šaukiau tave, neatmeni, neatmeni, nereik, apeik mane kaip akmenį, kaip mirusį apeik, kaip mirusį apeik. Ir eiktų sau kaip einama, mylėti pirmasyk, palik, palik tik dainą man, tik ilgesį palik, tik ilgesį palik. Rodos prabudau iš ilgamžio miego, patryniau aitrių dūmų graužiamas akis ir praregėjau. Krosnė cypė žagarai, pro priešimsės duris plaukė laukandumai, o vidin šaltis, užė motinos ratelis, čiulpė savo pirštelį kitas, toks kaip aš bamblys, drėgnoje ašloje šlepšė vyžotas tėvas, kampent pakreiktų šiaudų, pasismagindama žindo žalmargė veršelis. Mama duonos buvo pirmieji žodžiai, su jais ir prasideda mano gyvenimas. Aš laimės tojo baltas beržas, jis viską matė, viską girdėjo, tik aš nežinau, kad penkios ar kelios mano sesutės daugiau nebeprašė duonos, niekad jų nebepamatysiu. Mes įskyrėme kažkur anapus tarp gyvenimo ir mirties ribos. Mama duonos, iš kur mes galėjome žinoti, kad jos čia tiek maža? Nei aš, nei sesutė šito nežinojo. Užpylė jų burneles dusetų kapinėse. Sočiausias iš mūsų buvo veršelis, nuo ir mums likdavo pieno šlakelis. Žmonės ir gyvuliai sugyveno kaip toj Betliejaus pasakoj. Tik netėjo mūsų lankyti trys karaliai, niekas net nešė dovanų. Buvo visko, ir ašarų, ir džiaugsmo. Alkį nuraminti motina turėjo daugybę dainų ir pasakų. Rydami seilę klausydavomis, kartais pavargus jau snūsdavo ir jai iš rankų iškrisdavo verpalas, o mes ir vėl, mama, duonos. Niekas taip nepadainuos ir nepaseks pasakų kaip motina. Motina Pauliaus iš tikrųjų buvo linksma moteris, o tėvas, visas tėvo elgesys, žemę dirbo, gyvulius laikė ir tiek. Paulius buvo, galima sakyti, visas motinos elgesys, užtat, kad motina buvo labai nekitra moteris. Toks pat ir Paulius buvo, tiek vaikystė, tiek saugęs, jis paskutinių švarkų įsivilgęs kito neturi, paprašyk, Pauliau, atiduok man šitą švarką. Jis nusivilks nuo pečių, sakys, prašom imk, nors paskutiniai. Tai tokio būdo jisai buvo ir motina. Į motiną buvo pasiekęs ir pats Paulius. Anksčiau būdavo vadinamas talkos, tai paprašyk, jis kelsis vidurnaktį žmogui padės. Jau jis neatsisakys niekuomet nereikalaudamas nei mokesčio, nei nieko. Vienu žodžiu, tokio žmogaus kaip Paulius reta buvo, reta. Labai gerai prisimenu, kaip mokytojas Miškinis tikrino švarą ir pasižiūrėjo jo marškinius. Gal jie murzini buvo, gal kokį gyvį rado, kad pradėjo klausinėti, kiek tu Povilai turi marškinių. Jis atsakė, kad dvejis ir pradėjo verkti. Pradėjo verkti ir mokytojas Miškinis, ir mes visi, kiek ten mūsų buvo, nes Povilo buvo labai gaila. Bet oi linksmas būdavo. Būdavo vis gėda ir gėda tilnos pievos gėlių raudonųjų. Brolis Leonas irgi daninykas balsus gerus turėjo, dainuoja vis kokias senoviškas pilnos pievos, paskiau žaliamberžį. Žaliamberžį, gegutė kukava, kai man mažu mačiutė liuliav. Čiučialiulia, mažu dukterytį, kokiam teksi šalbėriui bernelį. Kad už gerą, kai rožė žydėsi, kad už blogą, kai nendrė siūruos. Čiučialiulia, mažutį sūnelį, visi sakė, kad bus kareivis. Ir suėjo 20 metelių ir paėmė mani į karus. Poeto kelyje, kaip ir gyvenime, Paulius Širvys turėjo savo išbandymus. Šalia intensyvios kūrybos tarpsnių būtų ilgokų nevaisingų metų, šalia nuolatinės skaitytojų meilės, nesusipratimų santykiuose su kritika.
Kai kurie recenzentai Širviui draugiškai patarinėjo plėsti visuomeninių interesų ratą, apdainuoti naujus reiškinius, kitigi įsakmiai reikalavo ryškesnių epochos ir žmogaus bruožų, optimistiškesnio tarybinio kario apdainavimo, aiškesnio atsakymų į daugelį klausimų. Net patys plunksnos broliai, poetai, šiek tiek elegiškose Širvio baladėse, trumpalaikėse nusivylimo akimirkose, išvelgė net dvasinę kapituliaciją, pesimizmą, atneštinį vakarietišką abejingumo šaltį, kuris pakerta gražiausius mūsų poezijos daigus. Ne viskas Širvio rinkinyje patenkino skaitytojus. Galėjo ir turėjo herojus iškilti prieš mūsų akis dar reljefingesnis, ypač kolūkinio kaimo vaizduose, kuris dar blankokas. Kai kurioms temoms Širvys nesugebėjo suteikti prideramojoms poetinio apvalkalo, psichologinio gilumo, naujumo. Pavyzdžiui, kombainininkė tema išspręsta paviršutiniškai. Eilė raštyje neparodyti žmogaus santykį su darbu, jo individualybė, žmogus piešiamas bendrais, nekonkrečiais bruožais, kurie blankina eilėraščio įtaigumą. Vartydama Širvių rinkinį Beržų lopšinį, kuriame sudėta viskas, ką geresnio yra poetas parašęs, keli savo klausimą, prie kokių dainininkų jį priskirti. Širvių balsas labai lyriškas ir paprastas, lyg liaudies dainininkų, bet labai jaudinantis, įsismelkiantis širdin. Širvys dainose turi savo tembrą ir savo intonaciją, kuriuos apsprendžia jo eilėraščių idėjinis, teminis turinys ir poetinis individualios savybės. Širvys nuo pirmos rinkinio eilutės iki paskutinės vieningas ir tą vieningumą jaučia skaitytojas. Bet kada pagalvoji apie poeto vietą šios dienos gyvenime, imi ir pasigendi daugų. Praeitis, kuriuos mes neturime užmiršti, poeto įrėžta talentingų ir aštrių kaltų. Jo eilėraščiai parašyti kariniais motyvais, eilėraščiai apie kovinę tarybinių tautų draugystę ilgai gyvens mūsų literatūroje. Bet dabartis? Atrodo, kad poetas dabar dirba ne visa savo talento jėga, nesuranda savo vietos gimstančiuose naujuose žmonių santykiuose ir žmonių siekimuose. Į gyvenimą ateina naujos kartos, kuriančios dabarties dienas. Jos ieško savo širdims dainų, o Širvys jų nebeatneša. Ar išseko jo poetinį versmį? Nesinori to tikėti. Nejaugi autorius nebemato tų kovų, kurias kovoja už komunizmo pergalę jo draugai nusivilkę milines. Norisi palinkėti Širviui, kad plačia tėkme įsilietų jo lyrinė daina, kad jį žavėtų platūs akiračiai, kuriuos nušviečia viskai šiaužybanti mūsų tikrovį saulį. Širvio poezijos ciklas lyrika be galo jausmingas. Tačiau poeto jausmas, išskyrus vieną kitą vykusį eilėraštį, čia neegzistuoja kaip vientisas monolitiškas pergyvenimas. Jis subyra į daugybę smulkių gabalėlių, o tuos atskirus jausminius momentus riša sudėtingų asociacijų piniai, labiausiai aiški pačiam autoriui. Daugelis šio ciklo eilėraščių remiasi siaurų ir žalių jausminių įspūdžių, kurio poetas nesistengia įprasminti, kuris plačiau netveria visos asmenybės ir epochos. Šita jausmo stichija išmeti už borto svaresnės, gilesnės minties pradą, platesnius visuomeninius interesus ir dėl to liko pati tamsi, neaiški, nereikšminga. Mūsų epocha ne tokia, kad poetui galėtų pakakti vien jausmų kaip romantikams. Kovos tarp socializmo ir mirštančio kapitalizmo linija perkirto visą pasaulį. 20 amžiaus žmogus pergyveno du pasaulinius karus, pasenusių socialinių ir politinių sistemų krachą, išvydo atominės eros pradžią. Jis yra mąstinti, ideologiškai apsisprendusi, labai jautri politiniams dalykams asmenybė. Būtų nesąmonė šitokį žmogų, grūdintą karų ir revoliucijos ugnies, maitinti smulkių nutaikėlių ir saldžių dainelių patiekalų. Dabartis reikalauja iš poezijos didžiausio dvasinio aktyvumo,
grandiozinės minties, kurie apimtų milžiniškus pasaulio ir žmogaus pakitimus. Spalio revoliucija poezijai davė didžiulį idėjų lobyną, davė jai tokią tiesą, kuri nugali visame pasaulyje, atskleidė jai tikrą žmogiškumą, nepažemintą, o išdidų, laisvą, kovojantį. Paėmusi tokį idėjų turtą, mūsų poezija gali būti griausminga jėga, gali toli peržengti šalies ribas. Po tiesmukiškų vertinimų ir reikalavimų poetas ilgam pritilo. Sartų žuvėdra girdis tarp mūrų prie neries, tyliai išmėtė širdį blaškais taurės tveries, šiandien tų gatvių aikščių, kur pulti nežinia, ak nereikėtų vaikščiot praplėštą krūtinę. Čia ne berželių vygė ir ne šilų daina, paliko bendražygiai į gerbuvį eina, ir veltui gundo kipšas raudot klaidžiam sapne, nebesidomi šlipsas praplėštą krūtinę. Mano sena svajonė jūra, žadu išplaukt, prieš kurį laiką parašiau jūreivišką dainą. Mūsų namai, mūsų namai, mūsų namai po kepurėm. Mūsų keliai, mūsų keliai, mūsų keliai po dangų. Na ir kas, na ir kas, na ir kas, kad mes nieko neturim. Kad mūsų keliai, kad mūsų keliai po dangų. Mūsų namai, mūsų namai, mūsų namai po kepurėm. Mūsų keliai, mūsų keliai, mūsų keliai po dangų. Dangų, dangų, jūreivio keliai po dangų. Dangų, dangų, jūreivio keliai po dangų. Pauliui Širviui jūra, juoda žvejo jūreivio darbas, kitai primuštos nuospaudos delnuose, dryžuoti marškinėlį ant randuoto kūno, kam šito pasigirsi, jo labiau, kad nei egzotikos, nei triukšmingų pasaulio didmiesčių nebuvo, be leidimo išlipti į krantą. Kai reikėdavo į priešakinės linijas eiti, niekas leidimų nesiūlė, buvo pasakyta sugrįžus. Sugrįžo ir vėl rašė apie meilę, ilgesį, sopulį. Aš nevertas švelnių tavo žodžių, nei to ežero pilno žvaigždžių. Aš toks vienas, velioniškai vienas, išsilgęs aušlinėje sodžiaus gėdorių gaidžių. Aš nevertas, aš daug ko nevertas, amžinai, amžinai neramus. Ir ne vieną tave aš prisimenu kartais, kai brendu naktimi tuščius ir nelaukiančius šaltus namus. Tu tyra ir šviesi, kaip Oginskio gardus polonezas. Tu pabūk, dar pabūk ilgesį klajūnę ugnelę, neišblėsus. Aš toks vienas, velnioniškai vienas, išsilgęs aušrinėje sodžiaus gėdorių gaidžių. Ir ne vieną tave aš prisimenu kartais, kai brendu naktimi tuščius ir nelaukiančius šaltus namus. Paulius Širvys ir tapęs poetu profesionalu nelabai pasigesdavo rašomojo stalo, nes jis nerašė, o dainavo. Kaip ir kiti du ryto aukštaitijos poetai, neramios sielos žmonės Strazdas ir Vienažindys, jis primena prancūzą François Villoną,
škotą Robertą Bernsą, rusą Sergejų Jeseniną, ispaną Federiką Garsiją Lorką. Rodos ne Lorka, o Širvys pasakė tokius žodžius. Menininkas privalo verkti ir juoktis drauge su savo tauta. Reikia svaidyti lelijų puokštės ir iki jos mens pasinerti į purvą, kad galėtum padėti tiems, kas ieško lelijų. Paulius Širvys jau seniai tapo poetu legenda, visokiausių būtų ir nebūtų istorijų herojumi. Kai jis pasirodavo scenoje, ar šiaip tai žmonių, kurie kaip reikia nepažinojo, dažno veide atsirasdavo atlaidi šypsena. Ir pats poetas stengėsi palaikyti tokio, pasakyčiau, žaismingo štukoriaus reputaciją. Jam tai teikė smagumo. Bet būdavo nesmagu, kai šį jūreivišką striukę apsirengusi, šiltą ir šaltą patyrusį žmogų, iš aukšto su nuoširdžia ar apsimesta užuojauta žvelgdavo kai kurie kolegos ar šiaip kokie viršininkėliai. Vargšas Paulius, ką jis gero gyvenimą matė, kaip dažnai girdėjome tokius žodžius, o juk buvo kalbama apie didelį poetą, kurio gyvenimas iš tikrųjų nelengvas, bet kuris pats rinkosi tokį sunkų likimą ir toli gražu nebuvo vargšas. Tai vienas turtingiausių poetų, kuris turėjo nebejotiną moralinę teisę pasakyti: aš beržas. Aš beržas, aš beržas, lietuviškas beržas. Išbrėdęs iš pievų nakties, sustojo ant mūšių didžiausiojo kelio, su plieno dalgiu ant peties. Ir audra, ir vėtra, ir viską praūžęs. Girdžiu aš, girdžiu aš, tyliais vakarais, kaip skleidžiasi naktis žalioj mėnesienoj, baltųjų aušrų pumpurais. Purienos kaip taurės auksinė sudūžę, nukreito po kojo iš mano širdies. Aš viską praūžęs, rūkai susirūkęs, geriu žalią vyną nakties. Aš viską praūžęs, rūkai susirūkęs, geriu žalią vyną nakties. Geriu žalią tylą, geriu žalią šilą, geriu ir apsvaigęs einu. Negaila man aukso, negaila sidabro, tik tų praūžtųjų dienų. Bet ne viskas išgerta, ne viskas pragerta, aš didelius lobius valdau. Turiu savo džiaugsmą, turiu savo skausmą, ateik, dovanosiu ir tau. Netinka tau auksas, netinka sidabras, nei žodžiai saldumo pilni. Netikras čia auksas, netikras sidabras, ir deimantai tie netikri. Bet skleisis dar naktį žalioj mėnesienoj, baltųjų aušrų pumpurais. Ateik, apkabinsiu, į širdį priimsiu, papuošiu žvaigždėtais nakties auskarais. Praeisi pro šalį, kaip laimė praeina, nekeiksiu aš savo lemties. Aš beržas, lietuviškas beržas, su plieno dalgiu ant peties. Aš beržas, lietuviškas beržas, su plieno dalgiu ant peties. Paulius Širvys nepakentė visko, kas netikrai išmeluota, nenuširdu. Kartą grįždamas į literatūros vakaro, traukinė pamatęs mergaitę, skaitančią jo eilėraščių rinktinę. Priejas, užkalbinęs ir kažkaip netyčia prasitaręs, jog esas tų eilučių autorius. Mergaitė nužvelgusi, jo toli gražu ne elegantišką išvaizdą ir be ceremonijų atrėžusi: nejuokaukite! Argi jūs galėtumėt parašyti tokias eilutes, paklausykite. Aš lauksiu prie Vilniaus, prie pasakų miesto, kur teka neris užara. Aš lauksiu prie Vilniaus, vilnyjančio Vilniaus, tavęs mano meilė tyra. Kai aš vis dėlto jai įrodžiau, kad esu tų eilučių autorius, ji apsiverkė, tikriausiai iš nusivylimo. Ir aš nebegalėjau sulaikyti ašarų, taip velniškai liūdna pasidarė. Poetas viename eilėraštyje kalba apie ėjimą į šaltus, vienišus ir nieko nelaukiančius namus. Tikrai taip apie poetą yra pagalvojęs ne vienas, kai sutikdavo į vidurnaktį jau paliktą draugų,
pavergusi, nuleista galva, neryškų šalsvoj gatvių šviesoj. Neišsipildė kažkokia poeto svajonė. Paulius Širvys netaupė gyvenimo, atrodė, kad jis niekada nesibaigs. O jis pasibaigė. Kai sukasi visos planetos dėsningų visatos kelių, siauručius rėmelius poeto ramiai nusėdėti negaliu. Vilioja veržimasis greitas sidabro naktų giluma, jėlovidžio saulė įkaitus ir jai panaši mylima. Gyvenimas mano degimas, troškimas toliau ir daugiau, bet laukia vienodas likimas, kažkur pasakysiu baigiau. Kas dega, tas ir užgesta, palieka tik tai pelenai. Bet net ir po to, nuo šio krašto, manęs neatskirs amžinai. Aš būsiu smiltelė, azotas, ir tas, ko gyvenimu reiks, nei žemė, nei eterio plotuos, gyvybė, žinau, nesibaigs. Kiekvieną pavasarį žalę, žiedais praregėsiu gėlių, ir būsiu čia oro dalelį kažkam atsidūstant myliu. Eis tūkstančių tūkstančiai metų, ieškosiu brangioji tavęs, gyvenimo amžinas ratas, gal mus vėl iš naujo suves. O gal tu praleksi pavėjui mažytę laukų dulkelę, nes mums nežinot, kad mylėjom ir buvom jau kartą šalia. Toks jau mano būdas išeiti ir niekad nebegrįžti. Gyvenimas išmokė sukas dantis, suspausti širdį kaip granatą ir laikyti taip, kad ji nesproktų. Ant mano kelio buvo ir švelnių tikrų gėlių, ir apgaulingų ir škėtrožių, buvo ir šviesių, ir tamsių dienų, daugiau tamsių. Bet jei kas gražintų mano kelią, praeičiau į lygį taip, kaip praėjau. Moterys, nei vienos nekaltinu, jos klydo, kaip ir aš, kad klydau ir klystu, tiek to. Esu joms dėkingas už tyrą džiaugsmą ir gilų skausmą, už laimę, nelaimėje, už visą, kas žmogiška. Be šito nebūtų ir poezijos. Daugelį raščių nesugražinamai išbarščiau ant savo audringo ir vingiuoto kelio. Bet negaila man aukso, negaila sidabro, aš didelius lobius valdau. Turiu savo džiaugsmą, turiu savo skausmą, ateik. Dovanosiu ir tau, praeis pro šalį, kaip laimė praeina, nekeiksiu aš savo lemties, aš beržas, lietuviškas beržas, su plieno dalgiu ant peties. O atrodos, jis ir dabar akysia matos, kai tik vakaruška, dar kiemo varto nepriejom, sakom, jau, įsižioja, Jėzus Marija, jo gėdojimas, dainavimas, ir o tokį įspūdį palieka, kad atrodanas ir dabar juokias, dainuoja, linksmas. Panos labai mylėjo jį, o jis su visais vaikščius draugaudavo, ar ateina, kad kompanija išgeria. Po karo šitokį būdavo atlaidai patiešėjimu vadinami. Tai nesigėdavo jis nei mažo, nei seno, sustiks babutę 80-90 metų ir su taturi kalbos, su visais gražiai, su visais jokais susimdavo. Jie kalba apie arklius, jis apie arklius, apie plūgus, apie plūgus, apie mergas, apie mergas. Susitiks kokį kaimyną tas klausia, Pauliau, gal po 100 gramų? Valio. Kitas klausia, Pauliau, kaip tu gyveni? Vo. Kiekvienas turim savo kelią, kelio pradžią, savo pasakų šviesų namelį. Ir mus vilioja tolių toliai, aukščių aukščiai, bet mes ir vėl sugrįžtame namoliai į savo pradžią, kaip iš dausų atgal sugrįžta paukščiai. Girdėjau pasakas apie tolimas nežinomas šalis, kur amžinai žaliuoja sodai, kur teka pieno ir vyno upės. Nuvažiant svajoju keliauti, nors iš tol pamatyti tuos kraštus, daug kur teko būti, daug ką matyti, bet visur sutikau tos pačius žmonės su savo džiaugsmais ir vargais, visur girdėjau panašias pasakas apie užburtas pilis ir nuostabė šalis ir supratau, kad visų gražiausia, visų nuostabiausia yra gimtoji šalis. Su Nemunu pateka saulė, su Nemunu leidžia stoli. Prie Nemuno mano pasaulis, prie Nemuno mano šalis. Prie Nemuno mano pasaulis, prie
prie Nemuno mano šalis. Su Nemunu žemė žliūdė, su Nemunu griovim stabus. Prie Nemuno buvom senoviai ir būsim, kol Nemunas bus. Prie Nemuno buvom senoviai ir būsim, kol Nemunas bus. Su Nemunu žemėnį augom, įleidom galingą šaknis. Ir motinos lopšius, kol saugos, iš čia neišdegins ugnis. Ir motinos lopšius, kol saugos, iš čia neišdegins ugnis. Su Nemunu pateka saulė, linguoja lopšinė laisva. Prie Nemuno mano pasaulis, gimtoji šalis Lietuva. Prie Nemuno mano pasaulis, gimtoji šalis Lietuva. Paskutinį kartą poetą mačiau rašytojų klube vaikų naujametinėje eglutėje. Jau mirtinai sirgdamas, jis deklamavo savo vaikiškus eilėraščius, grojo lūpinę armonikėlę ir šoko su vaikais. Guliu po rūdieniu dangum žvaigždėtų, krūtinę žaizdos degina ugnim, greit pasaka melsvų akių mylėtų, išblės kaip trumpas sapnas su manim. Gal tu šią naktį mastai pravėrus langą, surask tą patį žyburį dangaus, žiūrėsi tu, žiūrėsiu aš padangin, blausiau akim užgestančio žmogaus. Ir taip iš tolo žvilgsniai susitiktum, ties tą žvaigždę šviesiąją aušrinę. Tik neliūdėk, tvirtesnė pasiliktų, laikyk vis vien kovojančių mane. O priešai krinta, kryžiais pasilieka, vis ant kalnelių gula pakeliais. Ir ateity per mano kapą niekad į mūsų žemę jie niekad, niekad nepraeis. Laimingai jums, laimingo broliai kelio, širdis tuksena vis lėčiau, lėčiau. O tu, miela, surask kitą žvaigždelę, kurią šiame užgesdamas mačiau. Labai patiko, labai ačiū. Visas puikus renginys. To labai daug girdėta dainų, girdėti eilėrašiai, girdėtos dainos. Gerai, kad yra tokių renginių, kurie sugražina mus į Širvio poeziją. Ir būdama tame renginyje vėlgi galėjau prisiminti tuos laikus, kai studijuodama lietuvių literatūrą skaičiau Širvį ir taip pat nukėlė dueto dainos į jo dainų, kurios virto, tai yra poezija, kuri virto dainomis pasaulį. Įspūdingiausia buvo tie poezijos fragmentai ir nebejotinai tie įrašai, kurie buvo paimti matyti iš tam tikros įrašų fonotekos. Tai, manau, yra stipriausia šito renginio dalis. Išties, manau, kad Paulius Širvys mūsų literatūros lauke yra labai specifinė asmenybė, tokia asmenybė, kuriai tikrai ir literatūrologai, ir apskritai bendruomenė, kultūros bendruomenė galbūt skiria šiek tiek per mažai dėmesio ir savo tokią neformalią, tokią gaivališką poeziją jis turėtų susilaukti dėmesio. Šita asmenybė mūsų literatūros lauke nepraėjo be pėdsako. Įdomi tuo, kad galime ją pasižiūrėti įvairiais aspektais ir galbūt kaip miesto ir kaip kaimo tų jungčių poetas. Labai artimas jis yra, ta prasme. Jis visiškai laisvas. Jis nerašė užsakomųjų eilėraščių. Jis dainavo tai, kas buvo jo širdyje. Ir tas man labai patiko, todėl kad artimas savo sielai yra žmogus. Vieną kartą perskaitėj ir arba pajutai, arba nepajutai. Nepajutai,
ir 1000 kartų perskaitęs nepajusi. Todėl, kad tu bandai suprasti Širvį protu, o jį reikia širdim skaityti. Nu kaip, man pirmiausiai tai, kad jisai yra toks poetas, kuris tau iš širdies į širdį. Jo eilės be jokių kliūčių, be jokių apsigalvojimų, nu, be jokių sudėtingumų, be jokių baltų eilių. Tai yra poetas, tikras poetas, milžinas poetas. Aš sukūriau labai, labai greitai. Gal, nežinau, ten 3 mėnesius, kiek ir susilipdė programa. Iš visų šaltinių, ir laiškų, ir prisiminimų, ir būt, visa tai, ką girdėjo, tai buvo surankio tai iš kažkur tai. Ir net tų kritikų balsus, aš geradau straipsius, kuriuos jie parašė. Ir tada, dabar tai atrodo, nu, kaip absurdas visiškas. O tada žmonės net šiptelėt bijojo, viptelėt bijojo. O Širvį reikėjo tą išklausyti ir jis vis dėlto nepalūžo, nepasidavė tam tą agitaciją ir nieko to, ko iš jo reikalavo, nerašė. Jau ta prasme jis yra gerbtinas žmogus. Česlovas yra mano kursiokas. Na ir jis pakvietė mane. Ir duoto laiko mes dalyvavome įvairiose kompozicijose. Tai visos šitos kompozicijos, kurias kūrė Česlovas man prie dušios, traukia ir mes viską darom su didelė meilė ir užsitegimu. Mano pažįstami buvo Saulius Jupaitis ir Stonys ir jie mane pakvietė, sako, darom kompoziciją. Aš labai mėgau koncertinį gyvenimą ir mane suviliojo tas. Su Širvio kompozicija, reiškia, mes važinėjom jau daugiau turbūt kaip 40 metų. Aš kiekvieną koncertą man taip jaudina tos dainos ir ta poezija, kad atrodo, aš pirmą kartą skaitau. Man nėra atsibodė, kad vat, nu, atsibodo, ką ten aš ir jis. Ir reikia ne protu suprasti, o širdim, kadangi jis rašė savo krauju. Visa poezija yra išgyventa. Pas jį viskas yra natūraliai, viskas turi prasmę. Jo poezija visa yra nuostabi. Po Salomėjos Nėries ir Maironio, tai man atrodo, kad yra pirmas rašytojas, kuris taip gražiai rašė. Poeziją reikia jausti. Ir reikia, kad pajustų patys. Kaip tą padaryti, aš nežinau. Bet reikia, jis muzikalus yra, jis yra dainingas. Ir manau, kad jeigu jaunas žmogus bent būtų supažindintas, jis, aš pasakysiu dar kitaip, jam dėmesio niekada nebus per daug. Ir dainose, ir skaitimuose, ir kur tik tai norit. Ir to nėra. Nėra, nu galų gale, tai, kad neprivalomas poetas, kuris turėtų būti privalomas.